esu dar gyvas, gal kalbėjau su sliekai. Po lietaus nedyksta grybai, valdžia tokia pasrikai. Agituoti baig, baby, oh, mes puikiai pažįstam tave. Atiduok savo Viljamso laikrodį, atsakyk, kogi kvepiama šeikiai. Oh, yeah. Eina rūsas, jukos, lukoilas, vamstys Ivano paklotas. Tai paksas pilotas pridirbo su figūriniai savo paliotai. O rytoj pamatysi, kai bus tau, aš aškėmis lošiu ir sėsiu. Aš tu juodom, aš baltom tik nerūsau. Rikimus prieš tave mes laimėsi. Geras. Turiu kaip koloną, paskaityk, paskaičiuok, kiek tau metų įkrėsim. Jei jau knysam, tai tik iki galo sėdėsi, broliukai, sėdėsi lyg teismų ir smėlio duobės. Smagu, iš tavęs to ir laukiau. Nusijimti rinkiminę kaukę, pakabinklai prie Seimo kabės. Bus kur kreštų ten nutūpsų tupės.